susitiko durokai. Labai malonu, lengva vardą prisimint abiem. Tai pagrindinis Lietuvos A-Force treneris, ar tai būtų galima apibūdinti? Taip, pagrindinis instruktorius. Super. Na tai pradėkime nuo trumpos istorijos. Kaip viskas prasidėjo? Na, tokia. Bazinė versija. Bazinė. Yeah. Pats pradėjau jiu-jitsu užsiminėti 2008 gale. Tai man buvo 19, beveik 19 metų. Ties trečiais metais prisijungėmės prie Andrėjo Mazuro, kuris vėliau tapo A-Force Brazilian Jiu-Jitsu, kur mes esame dabar. Ir taip tęsim iki šiandien. Man automatiškai vieną klausimą norėjusi paklausti. Tai aš spėju tik, netikrinau, kad panašaus amžiaus mes turbūt esam. Nu, man 30 metų. Man lygiai taip pat. Okay, super. Rugpjūčio 15. Ja, tai tu vyresnis už mane. Keletą mėnesių. Tai vis tiek, ir o kada A-Force prasidėjo Lietuvoje? A-Force, aš net neatsimenu, kada mes pakeitėm pavadinimą. Mes buvom Andrea Monteiro Association, bet tada Andrea sugalvojo pakeisti tiesiog ne pagal savo vardą, o duoti pavadinimą. Šiaip su Andrė mes pradėjom dirbti 2012, jei neklystu. Ir jisai pakeitė pavadinimą ties 2015. Tai ties 12 jau vedėjai ir su juo sėjusi. Taip, pradėjau tuo metu treniruoti. Ir prieš tai, kiek minėjai, prieš pokalbį prieš įrašant, taip pat vedėjai, bet kitose sąlygose kitur, o čia buvo tokia jau tavo grinai vieno pradžia, kaip supratau. Prieš tai buvau daugiau kaip pagalbininkas, jo asistentas, o po to jau nuo 2012 pradėjau pas grinai vesti treniruotis. Okay. Tai čia įdomi paralelė, nes aš niekada nesitikiu, kad kažkas žinos apie mane, bet 2012 aš savo aikido studiją atidariau, tik tais ją prieš metus uždariau. Tai panašu, kad mes panašiais laikais pradėjom tam tikrus dalykus daryti. Bet nepaisant to, tai reiškia, buvai, aš buvau tada labai jaunas ir man žmonės stebėdavosi, sakydavo, oi, tau tik tiek metų, tai jau savo studiją turi. Ir aš tada nesuprasdavau, aš galvodavau, taigi čia viskas normaliai, čia man savaime suprantama. Kai praėjo 8 metai, aš pažiūrėjau atgal, sakau, va, dėl ko žmonės stebėsi, nes kažkaip neįprasta tam amžiai matyti, kad žmogus jau tiek pasiekęs. Kaip tau buvo jausmas? Aš lygiai turėjau tų pačių reakcijų, aš prisimenu, kai pradėjau treniruoti, žmonės atėdavo už mane vyresnį. Ir pradžioje ieškodavo trenerio, sakydavo, aš treneris, taip pat žmonėms keista. Ir galvodavo, kuo aš galiu pasidalinti, būdamas jaunesnis. O po to turbūt? Jo, tai mes eigoj žmogui parodydom, kas yra jiu-jitsu, kaip tai atrodo. Ir žmonėm tai tikdavo, patikdavo, nežinau, šiaip nuo to laiko, kai pradėjau, žmonių, aišku, daug keitėsi, bet galiu pasakyti, kad žmonės pasilikdavo ar tai pusmečiu, ar metam. Ir aišku, dėl vienų ar kitų priežasčių jie atkrisdavo, bet dažniausiai žmonės ateidami pavandyti pirmą kartą, apsistodų ilgesniam laikui. Ne vien, kad neturiuoti ar ten savaitį. Ja. Čia toks, perėsiu prie rimtesnį klausimų, bet toks visai anekdotinis. Man momentas būdo, ateidavo, sakydavo tu, po treniruotės, buvo tokių keletas įvykių, sakydavo jūs. Tau buvo taip ar ne? Man iš karto sakydavo jūs ir aš labai nepatogiai jausdavau. Aš netgi dabar jaučiuosi, kai man sako jūs. Aš vis laiką stengiuosi, kad į mane kreiptų daugiau kaip į draugą, tas, kuris padeda. Man kažkaip, aš savęs neskaitau sensėjim kažkokiu, ar ten labai aukšto lygio ten meistrų. Žinoma, kai esi juodas diržas, tu jau esi pakankamai aukštam lygiu ir tave gali vadinti, tarkim to, ten kokius ansėjim, bet aš visą laiką jaučiuosi tas, kuris besimokantis toks, nežinau, vis dar keli. Man tas, ta labai gerbiama, man tas patinka. Ir vienas iš klausimų, kurį norėjau paklausti, tai man asmeniškai žavi braziliškas jiu-jitsu tuo, kad dažnai bent jau kiek aš keliavęs, kiek aš matęs, būna tas draugiškumo, atvirumo kultūra, nėra to labai hierarchinio tokio, bent jau kiek aš susidūriau, tokio hierarchinio, kur va čia dievai, pusdieviai, o čia niekas. Ir labai didelė atskirtis. Paprastai dažnai, kur aš mokinausi, labai yra ta draugiškumo atmosfera ir tikrai čia patyriau taip pat tą. Tai kaip pačiam, ar tu
sąmoningai stengiasi kurti tam tikrą mikroklimatą, kultūrą vidinę, ar tiesiog tai natūraliai gaunasi? Aš manau, kad natūraliai žmonės patys mato, kaip treneris turbūt su jais bendrauja, kaip priema juos ir jie naudoja tą patį pavyzdį priimant naujus narius. Tai taip, aš irgi kiek keliavęs, kur esu buvęs, žmonės visą laiką pasitinka labai maloniai ir aš lygiai taip pat noriu, kad mūsų klubas elgtųsi su tais žmonėm, kurie ar ten užsuka vienam kartui, ar jie ruošia sportuoti ilgesnį laiką su mumis. Super. Tęsim toliau, norėjau grįžti dar prie atidarymo ar pradėjimo treniruoti. Tai mes šiek tiek prieš įrašant kalbėjom apie jiu-jitsu, braziliško jiu-jitsu. Aš paprastai mėgstu atskirti, nes mano aikido jiu-jitsu. Jiu-jitsu, kai aš sakau, man automatiškai toks labiau... Tradicinis. Jo, yra pavojus, kad kažkas pagos, kad tradicinis. Bet, nu, šiaip ar taip. Tai braziliškam jiu-jitsu šiek tiek kalbėjom prieš įrašant, jog tai buvo visiškai pradžia Lietuvoj to sporto, to kovos meno. Ir dar turbūt jis lyg šiol vystosi Lietuvoje. Tai gal gali šiek tiek papasakot, kaip jiu-jitsu Lietuvoje tavo nuomonė augo ir kas dabar vyksta? Dabar taip neatsakysiu greitai, bet jeigu taip greitai perbėgus paskutinius kokius 5 metus, tai skirtumas labai didelis. Vien dalyvių skaičių varžybose, nes tenka suorganizuoti keletą kartų į metus pagal skirtingas taisyklės, kartais darom pagal tradicinės mūsų braziliško jiu-jitsu IBJJF taisyklės. Ir dabar pradėjom paskutinius metus daryti ADCC. Būdavo ir reikia, mes pradėjom, pirmi čempionatai buvo labai maži. Būdavo gal 40-60 žmonių, paskutinį čempionatai paaugo iki 100 žmonių. Esam turėję turbūt rekordą apie 200, bet tada su svečiais iš Latvijos, iš Lenkijos. Ir to rekordo kol kas vėl nepakartojom, jisai įvyko gal prieš porą metų. Tai čia atsižiūrėjant į dalyvių skaičius. O kaip pats jiu-jitsu populiarumas, aš manau, jisai gerokai išaugo ir žmonės pradėjo labiau atpažinti ir atskirti, kas tas yra braziliškas jiu-jitsu, vien dėl, manau, MMA populiarėjimo pasaulyje. Nes visi pradėjo domėtis McGregorais, kas anksčiau nesidomėjo, tas pats Kabibas. Ką ten jie veikia ant žemės taip ilgai? Žmonės, kai pradėjo daugiau domėtis MMA, jas pamatė, kad ta dalis kovos ant žemės yra labai svarbi. Jo, tai manau, šitas pastumėjo į tą visą, į tą augimą mūsų jiu-jitsu, būtent MMA. O dar, aišku, žmonės pradėjo iš Lietuvos keliauti, dalyvauti tarptautiniuose turnyruose. Tai turim tikrai pakankamai nemažai žmonių, kurie vyksta į kitą šalis dalyvauti ir parveža medalius iš tų tarptautinių varžybų, kurios jau skaitosi kaip ir prestižinės ir Europoje ir pasaulyje. Ja. Aš kaip tik norėjau klausti, ar užsienį keliaujant jau jiu-jitsu, braziliško jiu-jitsu bendruomenė yra atpažįsta Lietuvą žmonės. Maždaug, kad o, lietuvis, tai o, Lietuva, žinau, Lietuva, ar visgi dar būna tų, nes man keliaujant, ypač Amerikoje, tai turėdau beig visiems, iš mandagumo daug kas sakydavo, kad žino, kas Lietuva, bet aš stengdavus net nepadėti jiems išsiduoti, kad jie nežino iš tiesų. Yeah. Bet suprantama, na, Amerika mes, ne visas valstijas žinom, jie Europą nelabai gerai pažįsta. Kitur kartais žinodo Lietuvą, kartais ne, kaip tavo nam, tavo patirtį, ar atpažįsta žmonės jiu-jitsu bendruomeniai Lietuvą? Kiek dėl jiu-jitsu tikrai ne, jeigu jau Lietuva paminė, tai aišku visi savo krepšinis. Ir pradeda dažniausiai vardinti krepšininkus buvusius NBA ar esamus. tai tiek dažniausiai. Bet jo, kartais nustebindavo, pasakydavo, kad jūs ten randatės, ar tai ten Lenkijos, ten Latvijos kažkur. Sakau taip ir viskas jo. Tai tiek turbūt. Sakau. Grįžtant prie pačio jiu-jitsu, kaip, kuo pats vadovaujasi mokinamas, kas tau svarbu yra vedant užsiėmimus, kuriant organizaciją, ar tai vertybės, ar techniniai požiūriai,
ką dedi į pirmą vietą, jeigu... Čia grinai treniruočių pobūdį ar bendrą klubo tokį... Ir taip, ir taip, jeigu galima būtų abudu atsakyti lygmenis. Tai užtruksime. Nu, esmė. Ja, tai jeigu įman treniruotės, priklausomai, jeigu tai pradedančiųjų grupė, aš visą laiką stengiuosi atkreipti į labai paprastus bazinius dalykus. Mm. Jeigu dirbame tą dieną pabėgimus kažkokius įvairius, tai aš stengsiuos, kad žmonės turėtų bent jau porą variantų ir treniruotės gale mes visą laiką dirbsime būtent iš tų pozicijų, kad jie galėtų pasibandyti. Tai mano manimu, tai yra greičiausias tobulėjimas, kai tu atidirbinėjai techniką ir paskui bandai tai atlikti kovos metu jau realiam scenarijui. Jeigu tai būna pažengusių grupės, tai dažniausiai ieškau bendros, kaip sakau, ligos. Stebiu, kai vyksta treniruotės, tarkim, turim irgi, aš dažniausiai mėgstu treniruoti temomis, mes turim vieną savaitę, tarkim, open guardas, kas reiškia, kontroliuojam žmogų per atsumą, ten kojom, ir open guardų net keletas. Tai bedirbant vieną temą ir paskui, kai leidi žmonėm kovoti, tu matai, kurie jiems trūks atsakymų. Ir kartais būna, kaip sakau, bendra lyga, kurią bandom įspręsti sekančią savaitę. Mm. Man patinka visą laiką eiti ir daryti sekančią savaitę tai, kur mano mokiniai atrodo silpniausia. Mano akimės tuo metu. Geras, šitas man patiko. Aš trumpai įsterpsiu, nes dar dviem dalim uždaug klausimą, bet aš kai Portlande pas Matt Thornton treniravausi, jis mėgdavo sakyti, kad jis stengiasi nekelt atsakymai problemas, kurios dar neiškyla. Jis pirma palaukia, kol atsiranda problema, nespėlioja, kad nu, gal šitą nežinos, bet duoda, pasižiūri, kas nesigavo ir tik tada, jeigu kažkas visiems nesigauna, tada sakom, tai man tas visada patiko, tai smagu girdėti, kad čia yra kažkoks irgi toks stebėjimas, o ne šiaip, kad tiesiog iš popieriaus ABC iš eilės, bet yra gyvas procesas. Aš panašiai dariau dabar labai nesenai su pradedančiųjų grupė. Mes darėm tiek iš viršaus, dirbom iš apačios ir būdavo mačiau žmonės užsileidžia, tarkim, į dominuojančias padės mount poziciją, kai žmogus atsiranda viršui. Ir nežinodavo, ką daryti ir pastebėjau, kad didžioji dalis stringa, tai praeitą savaitę būtent skiriam beveik visas treniruotės, kaip dirbti iš apačios, kaip grįžti į gynybinės padėtis ir būti saugiems. Tai dabar tą jau atidėjom į šoną, dabar vėl keičiam temą ir sprendžiam kitas bėdas ir problemas. Super. O ta kita dalis, organizacija pačia, prižiūrint? Organizacija, ta prasme, iš kurios pusės. Kokie yra prioritetai, ką vystant savo veiklą, ką būtinai stengiasi, kad ar tai reprezentuotų organizaciją, ar kas joje, kad būtų? Aš gal taip labai banaliai pradžiu, bet visą laiką bandau parodyti, kad mūsų sportas, visi sako, kad kiekvienas sportas yra kiekvienam, bet aš manau, kad mūsų sporte ne tai, kad vien kiekvienam, bet kiekvienas kūno sudėjimas žmogaus, ar jis stambesnis, ar kudesnis, aukštesnis, žemesnis, turi tam tikrų privalumų mūsų sporte. Tu neturi būti idealus, kad tu pradėtum, jeigu tu turi kažkokius fizinius pranašumus, yra puiku, bet jeigu tu esi stambesnis, tarkim, tai yra dalykų, kurie yra technikų, kurias tu gali paversti pranašumą, būdamas stambesnis už kitus. Ir lygiai taip pat žemesnis ar trumpesnėm kojom, ten ilgesnėm galūnėm. Lygiai taip pat. Tai čia vienas dalykas, kad sportas visiems, bet kitas dalykas, tiesiog, kad jiu-jitsu irgi yra kaip gyvenimo būdas. Man labai daug paralelių gyvenime būna, kad kaip ant tatamio tu sprendi kiekvieną dieną problemas, tai išeidamas iš padėčių, lygiai taip pat ir gyvenime susiduri su kažkokiam problemom ir tu jas sprendi, tu jų nepalieki. Tai per žiūrėtų, jeigu tu paliksi problemą, greičiausiai ta problema tave užsmauks, tai gyvenime stengiasi irgi nepalik problemą. Tai man tie dalykai labai panašus ir žmonėms visą laiką kartoja, kad jeigu jūs atsidurėt blogose padėtyse ant tatamio, jūs turite jas spręsti čia ir dabar. Nėra tokio, kad laukimo, spasmavimo ir panašiai. Tai turbūt taip aš net. Taip. Net nežinau, ką dadėti. Ne, super labai geras sakymas. Vienas bendras klausimas, kurį aš mėgstu užduot interviu imdamas iš mokytojų meistrų. Tai mane
žavi ego klausimas ir kaip jis veikia kovos menuose. Mano pačiai istorijai tradiciniuose kovos menuose, nu, tose, kuriuose nėra kaip pressure testingo, nėra tų ritimosi pabaigoj, nebūtinai kaip taisyklė, bet dažniau yra sutinkamas ego, ypač aukštesniuose lygmenyse, maždaug ten meistrai yra, kaip aš minėjau, pusdėviai. Yra išimčių, bet dažnai būdo tas ego didelis. Jiu-jitsu mane žavi, kad panašu, kad tą ego mažina treniruotis, žmogų daro nuolankesnį, ypač vis tiek jis ten tūkstantį kartų turi tepinti, nėra kito kelio. Pats minėjai keliaudamas, kad taip pat pozityvas buvo patirtis su įvairiom mokyklom, ir, bet bendrai tariant, kaip pačiam patirtis vat, mokinius priimant, juos vedant nuo visiškai pradžios iki aukšto lygio ar keliaujant to pačiu, kokie to pastebėjimai yra apie santykį tarp ego ir kovos menų ir arba braziliško jiu-jitsu? Jeigu iš mano paties, kai aš keliauju, tai jo, visos patirtis, kiek atsimenu, buvo tikrai neblogos ir vis dar keliauju nemažai ir tenka pabūti pas skirtingus mokytojus, trenerius. Šiaip dėl to mane gal ir žavi mūsų sportas, nes kad ir koks tu bebūtum treneris geras aukšto lygio, jisai dažniausiai visą laiką leis mokiniam pasibandyti pakovoti su juo. Taip pat tas įdomu, visą laiką gausi patestuoti savo trenerį, treneris patestuos tave ir ta prasme, tai manau yra vienas geriausių dalykų, ką mokytas gali duoti savo mokiniai, nes kai tu gali pačiupinėti savo mokinį, kuris daro tam tikras technikas ant tavęs ir gali pajausti jo braižą, tu gali jam duoti tikresnius ir tikresnius atsakymus į klausimus dėl jo technikos ar tarkim strategijos ir kitais dalykais. O tas naujų žmonių kaip įvedimas turbūt, kaip klausi. Kaip tas ego, jis, ar mat, aš ja, tikiu, kad šiaip, matas. Turėjęs labai įdomių per tiek metų žmonių sukosiu sportuoti. Žinoma, vieni žmonės labiau turi aukštesnį tą ego vadinamą, bet tas ego su laiku blėsta arba žmogus nepasirodo treniruotėse. Taip. Ja, nes bet kuriuo atveju, kai tu ateini pirmas treniruotės, tu turi susitaikyti su to, kad tu nežinosi, kas vyksta, tu būsi stresinėse padėtyse, tave greičiausiai užbaigs, negreičiausiai, o tikrai užbaigs kažkas, tau tieks pasidavinėti. Ir vieniems žmonėm yra lengviau su to susitaikyti, jiem yra sunkiau. Sunkiau dažniausiai visą laiką yra jauniem žmonėm. Ir aš manau, kad jiu-jitsu yra kartais net daugiau vyresnių žmonių sportas, atrodo, kurie biškį labiau yra subrendę. Bent jau iš mano praktikos aš Kauno klube turiu daugiau studentų, kurie taip maždaug nuo 20, o Vilniuje galėčiau sakyti didžioji dalis nuo 30 metų. Ir tie jauni žmonės, kurie pradeda ir turi aukštą ego, tai, kaip sakiau, arba sumažina ego su laiku, arba jie dingsta ir sabės, nes nepratę pasidarinėti. Mūsų sportas, aš manau, yra psichologiškai labai sudėtingas, nes bet kuriam kitam, tarkim, smūginiam sporte, mes, tarkim, galime sparinguotis ir aš gal man geriau seksis, blogiau seksis, gal tau geriau prieš mane seksis, gal net tu dominuosi mane, bet man nereiks pasiduoti. Mes neprieisim prie to momento, kai aš sakysiu stop, ar ten tiesiog aš išgyvensiu ir viskas, ir turėsim kitą dieną. O jiu-jitsu tave atveda į tą padėtį, kai tu privalai visiškai pasiduoti ir pasakyti, kad tu buvai geresnis ir visą kitą, ir kitiem žmonėm yra taip per sunku padaryti. Ypač jeigu tas žmogus pats jauti, kad yra fiziškai už tave silpnesnis, mažesnis ir jis sugeba išnaudoti, tarkim, techniką prieš tave, tai manau, būna sunkiausia tiem žmonėm. Taip. Kai jauna, nu nebūtinai jauna, bet nedidelė moteriškė, kokį kultūristą sudaroja, yra tų video vienas kitas, tai turbūt ten smegenyse įvyksta perversmas. Ar būdavo kartais žmonės net matai, kad įsižeidžia, jeigu tas mažesnis, silpnesnis jas įveikia. Bet dažniausiai tokie žmonės, kurie
įsižeidžia, jie nebepasirodo. Mm-hmm. Ja. Bet tokių labai, labai nedaug yra buvę. Mm. Tikrai. Ir dar viena dalis šitam klausimui, nežinau, ar pavyks, ar manoma įtiksiai atsakyti ar ne, bet tiesiog man smalsu, pačiam man atrodo, kad, kaip mes kalbėjom prieš tai, kad džiudžiutsu, brasiškas džiudžiutsu, jisai tampa vis labiau žinomas ir galbūt daugiau žmonių ateina žinodamiesi, ko tikėtis, kaip pavyzdys vienas mano draugės brolis čia buvo prieš savaitę atėjęs pasibandyti ir jisai prieš tai, man atrodo, pusmetį žiūrėjo jiu-jitsu video YouTube'ai ir jis jau man pasakojo prieš einant čionais, oi, tai ten bus tas ir tas ir tas ir daliai jisai jau žinojo jis iš karto, kad čionais užčiaukins jį ir jisai tepins ir aš, aišku, reali patirtis skyrėsi nuo žinių, bet man buvo įdomu, aš stebėjau ir galvojau, o, kaip įdomu, jau žmogus nieko nebandęs jiu-jitsu, jisai jau kažkiek įsivaizduoja, ko tikėtis. Tai per visą savo karjerą kaip instruktoriaus, ar jautėsi tas skirtumas mokinio kurie ateina, kad vis labiau edukuoti mokiniai ateina, ar vis tiek visokių yra? Taip, žinoma. Pradžio žmonės ateidami šim net būdavo tokiu atveju, kad pasirodo ir jie net nežino, ko tikėtis. Mm. Aš čia smūgiuosiam, ar čia įdiniausiam, ar kas vyks. Kartais žmonių buvo tokių, kurie būdavo susimaišę ateina, galbūt, kad darysim tradicinį džiudžitsu, gal su kartais ten, ten su nupeiliu ginsimės. Bet paskutiniu metu tai yra daug žmonių pasirodančių yra, kaip sakiau, dėl MMA, nes jie matė, kas vyksta ant žemės ir pradeda domėtis, dėl ko tie žmonės ten guli, dėl ko tie atsitinka laužimai, smaugimai, ar ten pabėgimai iš vienų padėčių ar kitų, ar kontrolę. Ir kas dar kitas toksai dalykas, kuris atveda nemažai žmonių pas metu, tai Joe Rogano podcastas. Okei, okay, nepagavau apie tai, bet visai ja, makes complete sense. Pas mane bijau sumeluoti, bet kas ketvirtas žmogus paskutiniu metu pasako, kas trečias, ketvirtas sako, aš Joe Rogano podcastą klausiau kokią pusę metų. Oh, jisai okay. Man su ten dar Džioko primindavo, visą laiką sakydavo, kiek ten yra daug naudos, kaip įdomu ir smagu. Ir čia nai life changing dalykas yra, jums privalot išbandyti. Tie žmonės ateina ir sportuoja. Ir viskas, svarbiausia, tie žmonės, kurie ateina per tos podcastus, nu 90% jie ateina, sportuoja ir lieka. Nu, prasme, jie jau žino maždaug, ko atėjo. Jo. Tai aš jokaudau, tie, kur pirmi žmonės atėjo, sakydavo, jūs žino tokį Joe Rogan? Aš čia sakau, čia pas mane, kas trečias klube iš Joe Rogan podcastas atėjęs dabar. Geras. Bet visiškai logiškai, prasme, kaip pasakyti, tai sakau, visiškai taip ir atrodo, kad savaime sprantama, bet net nepagavau prieš tai. Geras. O pats paskutinis klausimas, tai dėl paskutinė dalis, dėl žmonių, kuriems būtent įdomu, kurie svarsto čia treniruotis, ką jums reikia žinoti, nuo ko pradėti, vat, ką pasiūlytum žmogui ir patartum, kuris vat, jis galvoja, svarsto, nori, bet vis tiek sunku yra ateiti į kovinį sportą, tai koks galėtų? Tas baisus mitas yra apie kiekvieną kovinio sporto klubą, kad mane ateis ir dabar mane kažkas kriaus. Bet nebūtinai jiu-jitsu, aš manau ir kiti klubai tikrai niekas neskriaudžia, kuris be ateitumėt, bet mes turim pradančiųjų grupės, ir kur laisvės pradantieji negauna per daug, nes jie būna visą laiką prižiūrimi. Kaip pastebėjai, aš visą laiką rodau labai bazinės technikas ir tos, jeigu vyksta kažkokios kovelės pradžioj, bet net kartais pirmom treniruotėm tik tai atsiklausiu nuo žmonių, klausiu, ar jie tikrai nori pabandyti mitiniauti, pabandyti iš tikrųjų palaikyti padėtis, pabėgti iš padėčių ir panašiai. Tai va, tai tos kovos pirmos, kurios vyksta pas mūsų salėse, būna dažniausiai išfiksuotų padėčių, su mini užduotim pabėgti arba išlaikyti. Ir paskui jau nuo ten progresuojam, pabiškai atsiranda daugiau kontrolės, daugiau pabėgimų, daugiau atakų ir jau tada vystosi tas jiu-jitsu. Tai pradžia neturėtų būti baisi, nes aš stengiaus klube palaikyti taip, kad kiekvienas naujas žmogus, kuris atėjęs, jau susigerai atėjęs pas mus. Ir tie, kurie, tarkim, ilgiau sportuoja, jie supranta, kad kažkada jie buvo toj pačioj padėti, kaip tas naujas žmogus, stengiasi įtraukti į tą komandą panašiai. Ja. Tai kiekvienas, aš manau, turi savo pavyzdžiui priimti tuos ateinačius žmonės.
Tai dėl to aš galvoju, žmonės dėl to ir neturėtų bijoti ateiti. Ja, aš prisidėsiu, ne čia man labai, aš tikrai pastebėjau tą, bet ir labai smagu girdėti, nes aš esu patyręs ir netgi ir tam pačiam džiūtis, bet manau, tai yra išimtis nei taisyklė, bet kur ateini ir dar nieko visiškai nežinai ir iš karto tą pačią dieną liepia pilnai ristis ir toks, nu, žmogus psichologiškai stiprus, jisai ištvers, grįš, bet vis tiek tai yra didžiulis išbandymas, jeigu iš karto įmeta į tą katilą. Ir aš pats, vėlgi, kitą Portlandę treniruosi, tam taip pat buvo tas panaši struktūra, kad neskubėdavo įmes žmonių į ritimąsi, pozicijos pirma, konkrečios užduotis. Ir, aš, ir jie patys man dalinosi, kaip praeiti buvo ten old school'as visiškas, labiau ten toks MMA rusys. Ir po to, kai tą sistemą įdėjo, ant kiek vat, atsirado įvairesnių žmonių ir kaip iš karto plėstis, aukt pradėjo tą bendruomenę. Ir aš išklausiau ir galvoju, nu, ir smagu girdėti, nes aš pats būčiau norėjęs vat, nuo tokio jiu-jitsu pradėti, kur yra priežiūra, o ne tiesiog. Grupės labai pakeičia viską. Mes anksčiau neturėjom pradedančių grupių, paprasčiausiai, nes nebuvo tokio kiekio sportuojančių, bet kai pradėjo sportas augti, populiarėti, atsirado vis daugiau žmonių, tada jau pradėjome išskirti porą grupelių. Ir vat, kai atsirado jau ta grinai pradedančių grupė, kurią mes jau turim gal apie 3 metai, neklystu, ir skirtumas labai didelis pasidarė. Tada žmonėm ir paprašiau pasirodyti. Ir pradeda jie gridai nuo abecelės pradžios, su pirmais šrimpais, tais dubens ištraukimais ir taip toliau. Supranta, kur laikyti rankas, kur atsistum, kur atsistum daryti ir panašiai. Tai va, tai ir dažniausiai žmonės bijo tų labiau pažengusių pas mus, bet aš sakau, visus laiką esat saugesni su pažengusiais, nes jie pasaugos, žinos, kaip paskirsit savo svorį, jūsų svorį ir jūs greičiausiai nesusižeisit ar nepapulsit labai blogas padėtis. Mažiau stresuosit, įsitemsit, ar ten dar kažkas nutiks su pažengusiai žmonėm. Nes pradantieji, tai aš kartais net neleidžiu, kurie, tarkim, pirmą savaitę susitinka, jie būna skirtingose salės pusėse su tai žmonėm, kurie jau žino, ką reikia. Yra žymiai saugiau. Taip. Tai va, tai nes pirmi mėnesiai, aš manau, tai kiekvienam pradančiajam reikia tiesiog pradėti atskirti, kur yra pavojus, kur yra geros padėtis, kaip kontroliuoti ir, žinoma, išmokti kristi. Tokia. Super. Manau, taip. Na ir pat paskutinis akcentas, tai A-Force yra Vilniuje ir Kaune. Ir dar, Šiauliuose aš girdėjau, kad mano buvęs akido mokinys eina A-Force Šiauliuose. Gyrėsi man ką tik ant dienų. Turime A-Force mūsų tų vadinamų filialų yra Vilnius, Kaunas, Šiauliai, Pakruojis ir Klaipėda. Tikiuosi, nepamiršau nieko. Dar rašysiu aš, jeigu ką pačiai. Tai būtent mano klubai, kur aš treniruoju ir kur pagrinde leidžiu laiką, tai yra Vilnius Kaunas. Ir turime puikius klubus būtent Šiauliuose, Pakruojai daugiau yra jaunimui ir vaikams ir Klaipėdoj. Suaugusiems. Cool. Jėga. Ir jeigu nori susisiekti, tai internetinis puslapis skambinti. Taip. Mes. Rašyti geriausia, kas geriau. Rašyti mums į Facebook'u, A4 BJJ Lietuvėnėje. Galite rašyti Instagram'u, A4BJJ.lt. Arba susiradus tenai, galite paskambinti mano numeriu. Ir pasiklausti dėl treniruočių. Jo, bet šiaip visą bendrą informaciją tikrai rasite internete. Jei nesisektų mūsų rasti ar kažkokios informacijos, tai skambinti. Super. Na tai ačiū labai iš viską. Gerai, tai buvo labai malonu. Ir man, ačiū labai.